Sveiki, noriu Jums paaiškinti, sutikslinti savoką, ką reiškia treniravimas iki negaliu, tai yra serijos atlikimas iki negaliu. Tai failia angliškai arba datkaza rusiškai. Sakykime, Jūs atliekate kojų tiesimą treniruoklyje. Paprastai tai yra skausmingas pratimas, jeigu ypatingai viršutinėme judesio taške darote pauzę, tai yra vadinamas izometrinis raumenų sutraukimas, kai sunkiausiame amplitudės taške, na, tas krūvis yra ištempiamas laike, tai yra vienos dviejų sekundžių pauzė, tada svoris lietai nuleidžiamas, tai yra negatyvi judesio atlikimo dalis, kuri labiausiai stimuliuoja raumenų apimčių augimą. Tai paprastai darant pratimus, tarkime, šio konkrečio atveju kojų tiesimą, toks raumenų skausmas, raumenų degimas atsiranda nuo 10, 12, 15 pakartojimo, panašiai. Žmonės daugeliu atveju tą suvokia, kad tai jau yra, nuo tada, kai pradėjo skaudėti, kad tai jau yra viskas, tai yra, jie jau pasiekė tą tašką, kai seriją reikia baigti, tai yra jau till failure, ne, arba datkaza. Iš tiesų ne, tai yra tik tai, tai, kad jums skauda, reiškia, kad raumenyse pradėjo kauptis pieno rūgštis. Treniravimas iki negaliu, tai yra tada, tai yra tas taškas, kai jūs daugiau negalite atlikti nei vieno pakartojimo, daugiau nei vieno pakartojimo negalite padaryti. Tada tai jau reiškia, kad jūs negalite, tol kol galite daryti per skausmą, tai dar nėra tas taškas. Tuo pačiu reikia atskirti, kas tai yra, ar tai yra raumenų skausmas, kuris jaučiamas dėl susikaupusios pieno rūgšties, ar tai yra jungiamųjų audinių, ten sąnarių, sausgyslių skausmas. Jeigu tai yra jungiamųjų audinių skausmas, tada vienareikšmiškai to pratimo tęsti negalima arba daryti negalima, jeigu nuo pat pradžios skauda. Dar vienas momentas, kuris yra svarbus, kiek tų serijų galima daryti iki negaliu. Tai jeigu jūs treniruojatės pagal pump režimą, kai atliekate daugiau pratimų, daugiau serijų, tam didesnis pakartojimų skaičius 10, 12, 20, tada labai retai arba beveik niekada nereikia treniruotis iki negaliu, nes tada dirbant daug ir dirbant iki negaliu jau būtų persitreniravimas. Jeigu jūs treniruojatės pagal aukšto intensyvumo sistemą, kaip Maikas Menseris rekomendavo, Dorianas Seicas kaip darė, kaip aš pats mėgstu daryti sekdamas jų pavyzdžių, tada ta serija iki negaliu daroma kiekvieno pratimo tik pati paskutinė serija. Ne visos serijos, nes tai vėlgi lemtų persitreniravimą, bet tik tai pati paskutinė kiekvieno pratimo serija. Tikiuosi, kad šita informacija naudinga Jums padės efektyviau treniruotis ir nepersitreniruoti. Taip pat kai kuriems efektyviau treniruotis tam, kad save labiau spaustumėte, o kitiems, kad nepersitreniruotumėte. Ačiū, kad žiūrėjote.